Ačiū aplamai organizatoriams už tai, kad pakvietėte. Man yra didelė garbė pirmą kartą su Vilniuje ir aplamai Baltijos valstybėse. Tai įsivaizduojate, kaip tai yra įdomu ir laukiu platesnės miesto apžvalgos. Tikiuosi daug puikių įspūdžių. Taigi, dabar pradėsiu 55-59 metais. Vienas iš Džordžio Vasario pagrindinių užduočių, kaip pagrindinio Dukalė rūmų ir Vekio rūmų architekto vaidmuo Florencijoje, buvo tiesiog įsteigti tokį specialią studiją kunigaikščiui Kozima, ir tai yra Delle Elementi kvartalas, kuriame ta studija turėjo būti. Ji buvo antrajame naujo pietrytinio rūmų sparno aukšte. Šitą studiją buvo dedikuota Kaliopė, o Kaliopė tai buvo epinės poezijos mūza, kuri apdainavo dievus ir didvyrius. Kaliopė atsivavo visas devynios mūzas ir buvo vedančioji mūza. Jie dalyvavo Kosimo ir Leonoros vestuvėse prieš 20 metų anksčiau. Žiūrėkite jos rūbai su žvaigždėmis, taip pat ožiaragis ant kepurės. Šitas kostiumas darė nuorodą į Romos imperatorių Augustą ir Kosimo puikia lemtė. Kosimo studiją, žiūrėkime. Ja, galima buvo pasiekti laiptais, kurie veda nuo vestibulio netoli 5% salono per mezaniną. Galima ir dabar ją įeiti iš salą de Kerere. Ir tai buvo pakankamai maža patalpa, 292-35 metrų. Kaip minėjau, yra laiptai, jie eina iš vieno iš kampų ir susijungia su durimis, ir tai yra spiraliniai laiptai, o po to jie dingsta toli. Lango niša, žiūrėkite, yra 5 cm gylio. Vasarios Kaliopės tapyba su frizu, kuri sukuria Marko Defensai, yra vis dar in situ, ir taip pat su matote gražiais langais, kuriuose pavaizduota Venera ir trys gracijas Kaltrio Denversa. Vasarė parašė du detalius šitos studijos aprašymus savo regionamente ir taip pat kūrinėje ir veikale Life of Bronzina. Jis pasakoja apie senovės retino bronzą, kuri puošė sienas, ir tai buvo pilasteriai ir kolonos, ir jos taip pat buvo rekonstruotas. Tarp šių pilastrų buvo rasta taip pat ir dvies ir įvairioms spintelėms, stalčiams, dedikuotiems įvairių tipų rinkiniams kaip monetų, brangakmeniai, kristalai, antikiniai objektai ir panašiai. Už vienos už durų, studijos durų, buvo Mediči portretai, atsiprašau už blogą kokybę, tikiuosi matote. Ir tai buvo neatsiejama pačių svarbiausių ir brangiausių objektų dalis. Ir jie visi suvienyti atitinkamos stiliaus. Dydis nedidelis, bet labai gera kokybė. Ir jie buvo idealus tokiam mažam intimiam kambariu. Tai yra medaliai, nedidelis bronzinis statulos, brangakmenį, miniatūros, ir tai yra kombelisimo ordinė. Jie buvo klasifikuojami grupių, kurios gali būti lengviau žmonių suprantamas ir jomis žavimasi. Atsižiūrinti vėlų tokį ir mėsį, tai raudoną velvetą, kuri simbolizavo galį ir puikumą. Senovė derinosi su egzotika ir su šiuolaikinio Toskanos menu, ir taip pat su Mediči portretais bei mūzomis, kurios buvo saugotas. Savininkas Gidi Kontino Staranquisto, kuris visada praleidžia čia laiką, iš tikrųjų sakė, kiemitano levert esele atifikano perelį skritorio. Tai yra, jis norėjo tokios studijos, kuriuose būtų sutelktos visos dorybės, nes jos jį įkvėpė. Kadangi tai yra antrame aukšte, tai vargu, ar čia galima buvo rasti labai daug vienišumo, nes iš tikrųjų pro tą vietą buvo daug einama ir ten buvo labai daug judėjimo. Tai galbūt ir nebuvo toks tikslas, ta vienišumas. Tikslas buvo kitas. Tiesiog galimybė sudėti savo objektus, kurie įkvėpė, kurie ramina ir kurie džiugina akį. Tokio tipo studijos tapo ypatingai madingos per taip vadinamą renesanso laikotarpį. Bet antikiniai objektai tablinam Roma namuose buvo naudojami panašiems tikslams, kadangi čia buvo daug kaupime svarbių knygų ir dokumentų. Romėnų stiliaus pastatuose Markus Tulijus Cicero, Ceronas aprašė mūzas, Minerva, Merkurį, Heraklį kaip labai tinkamus tokių studijų papuošimo elementų.
pastatas. Ir senovės architektas Sutrovas taip pat paminėjo bibliotekas kaip būtinybę. 15-16 amžiuje daug tokių studijų buvo taip organizuota įvairiose namuose ir mums. Ir ne tik tai darė pirkliai ar žymybės ir kilmingiai, bet taip pat ir mokslininkai, kurie pamatė, kad tokios studijos yra labai naudingos. Menininkai taip pat atidėdavo erdvę savo privačioms studijoms, kaip kad parodyta Michelangelo piešinyje. Atsiprašau. Susimaišiau savo popierius ir dabar pati nežinau, kur baigiau skaityti. Tai kaip vertėjom tada versti. Ir taigi daug valdytojų Europoje kilmingų vis tik tai sekė šiuo pavyzdžiu ir kūrė savo įvairių rūšių studijas pagal savo skonį ir pomėgis, o ne kopijavo imperijos studijų. Mano nuomonė, taigi studija yra tikrai labai svarbi kolekcijų dalis, aš jums šią idėją pristačiau ir ji tampa labiau taip pat prieinama negu kitos parodymo ir eksponavimo formos, ypač jeigu žiūrėtumėme į didelius dvarus ir arba antikinių patalpų sodus ir tokiu būdu tai iš tikrųjų tampa traukos taškais, kuriuose yra išdėstamos įvairios grožybės, kolekcijos ir aišku, tai kainuoja brangiai ir reikalauja daug erdvės ir taip pat suteikia atitinkamą įspūdį to, ką reiškia šią kolekciją. Taigi su studijomis šį tikslą pasiekti buvo žymiai lengviau. Ir čia jūs matote Kapačio tapybą ir čia mes matome vėlgi tam tikrą studiją ir aš padidinau, kad jūs geriau matytumėte. Ir čia mes turime taip dar studiją, kuri nėra labai didelė, tai yra, galima sakyti, tik tai miegamojo kampas. Tai yra tokios formos studija, kuri iš tikrųjų buvo labai populiari tuo metu, kad turėti nors kažkokį kampą, kuriame galima būtų išdėlioti savo daiktus ir, aišku, tai nėra tas prabangus studijos variantas. Medičiai, žinoma, turėjo ne tik skulptūrų sodą, bet jie taip pat turėjo ir studiją savo pačių rūmose. Čia, žiūrėkite, yra naujieji Medičių rūmai, kurie buvo pastatyti pagal Nikoloco planus ir projektus. Ir tai buvo labai dideli rūmai, viena iš pagrindinių Florencijos Vėlagos gatvių. Ir tai iš tik ten buvo labai graži koplyčia, kurioje irgi buvo studija, kuri buvo sukurta specialiai Medičiams ir joje buvo pilna nedidelio masto objektų. Ji buvo tokia, kuri nebuvo visiems prieinama ir tik pagal pakvietimus, tačiau buvo ir tai buvo žymus objektas, į kurį daug kas norėjo patekti ir tas pastatinkumas dar labiau gundė žmonės. Ir dabar persikirsime į vieną ir būtent tai man suteikė šitas dalykas idėja pavadinti tokią studiją Kunstkamera, ne kaip Habsburgai tapo imperatoriais, ir aš turėjau minėti Ferdinandą I, ir tai jis atšventė savo naują paskyrimą, įsteigdamas savo paties Kunstkamerą, nuosavą Kunstkamerą. Ir po jos iš tikrųjų atsirado daug daugiau tokių Kunstkamerų. Ir taigi nebuvo taip, kad čia, reiškia, buvo vienintelis dalykas. Ne, jis buvo sekamas, jis buvo labai populiarus vienoje ir visur kitur, ir visi stengėsi turėti tą patį, ką turėjo ir imperatorius. Ir, pavyzdžiui, čia Florencijos pavyzdys, žinoma, Kaliopės studija, tai yra ta studija, apie kurią aš kalbėjau savo pranešimo pradžioje, kuomet turėjau visus savo dokumentus vietoje. O čia matome vėl pačią Kaliopę ant lūpų, tai yra epinės poezijos mūza, kuri yra visų devynių mūzų atstovė. Ir dabar šiek tiek pakalbėsime apie Flandriją. Žinoma, imperatorius ir Medičiai ir panašiai, jie rėmėsi tam tikrais pavyzdžiais. Jie visi galvoja apie renesansą kaip itališką judėjimą, kuris po to buvo eksportuotas į Šiaurės Alpes. Bet taip nėra visiškai teisybė, nes 15 amžiai ir dar anksčiau yra vienas kūrybingumo židinys. Tai galima sakyti burbulis.
Burgundijos grafystė. Ten gyveno daug grafų, kilmingų žmonių, kurie taip pat norėjo ir troško būti imperatoriais, mėgdžio imperatorius. Šarlas vedė Maksimiliano pirmojo dukrą ir taip pat tapo Šventosios imperijos imperatoriumi ir kiti monarkai, skaitant Maksimiliano, kurie vyko į Burgundiją, tiesiog mokėsi, kaip gyventi gražiai ir kaip nustatyti kolekcionavimo madas bei ekspozicijų madas. Burgundijoje matysite daug, daug gražių darbų. Štai čia yra Šarlas Drasusis, kaip jis yra vadinamas, Burgundijos grafas. Taip pat labai daug prabangos prekių, kuris buvo eksportuojamas po visą Europą. Kadangi žmonėms patiko medičiai, o medičiai be to dar turėjo didelį klestinti bankininkystės verslą, tai jie, žinoma, galėjo keliauti ir rinkti ne tik įvairias drobės, bet taip pat tapybos, kultūros darbus. Čia yra vienas iš pavyzdžių. Tai yra religiniai darbai, piešiniai, kuriuos piešė Rogieras van der Weidenas ir veikiausiai štai Madonna ir Lamentation, tai yra mirusio apverkimas. Datą matote, buvo užsakyta medičių Flandrijoje ir po to buvo atvežta į Italiją. Taigi, iš esmės, mes turime kultūrinius mainus, įsivaizduojate, tuometinius kultūrinius mainus. Ir, taip sakant, tai nėra paprastas Italijos renesansas, kurį visi mėgdžiojo ir panašiai, ne, tai buvo meno darbai, nauji judėjimai, mene naujas technikos metodai ir visa tai judėjo ten, kur jiem reikėjo. Tai yra iš tikrųjų labai labai gyvi meno mainai. Taigi, turime žiūrėkite kitus pavyzdžius, kaip gražias knygų. Grįžkime gal į medičių rūmus, pirmuosius rūmus. Ir aš jums pasakau, kad ten taip pat buvo studija skritorio, kaip mes itališkai sakome. Ir mes taip pat radome inventorius ir pagal juos galime sekti kai kurios objektus. Ir čia yra VA Londono rekonstrukcija. Tačiau mes taip pat turime dar kitą kunstkamerą, kuri yra nepaprastai svarbi ir įtakinga. Tai yra von Zimmerno Vokietija kūrinys, pietvakarių Vokietija. Ir žmonės, nors turėjo labai svarbių įdomių kolekcijų ir palikdavo netgi savo kronikas, kuriuose atvaizduodavo tas kolekcijas, bet kai jie keliaudavo į imperinės, pavyzdžiui, Špain 1541 metais, tai jie dalyvavo, vykdavo kartu su savo objektais ir ten būtent this idea of celebrating his election by setting up his own Kunstkammer. Other people follow suit, for example, the Dukes in Munich, and vėlgi imperatorių dvaras, taip pat antikinių objektų patalpos ir atrodo, kad čia iš tikrųjų yra labai įtakingas pavyzdys to, kaip reikėtų organizuoti savo kolekcijų parodymą. Kitas pavyzdys, kuris išliko, tai yra Ambras, aš nežinau, ar jūs ten buvote, Ambras Kunstkamera, datą matote, tai yra labai graži pilis, Ambraso pilis, joje yra labai daug Kunstkameros išlikusių objektų. Įvairiausia, tai yra Ferdinandas Antrasis, kuris buvo pirmojo Ferdinando sūnus. Tai jis buvo labai aistringas kolekcionierius ir jis iš tikrųjų surinko labai daug medžiagos, kurią anksčiau surinko ir von Zimmeras. Ir jūs matote, kad čia vėl vyksta mainai, yra daug brangių dalykų, kuriais keičiamasi, mainomasi, parduodama ir perkama. Ir taip pat daug šių žmonių, kurie turi itališkus vardus ir pavardės, jie taip pat yra kilę ir žmonių. Mundės iš Flandrijos. Tai yra ir mokslininkai, skulptoriai, dailininkai, tapytojai, pavyzdžiui, Lampulonija. Bet jis yra visiškai ne italas. Jis atvyksta iš tos pasaulio dalies, kuri nėra visai Italija. Ir galima sakyti, jie pakeičia ir savo vardus, ir pavardės, nors ir vis tiek jie išlieka užsieniečiai.
Aš tiesiog pamirštu, ką noriu pasakyti ir truputį blaškausi, bet galbūt suprastė. Vasarį Alessandro de Medici portretas žmogaus, kuris buvo nužudytas, kuris buvo tapęs antruoju Florencijos kunigaikščiu. Jis yra pirmasis Medičių kunigaikščius Florencijoje, pirmasis. Šiek tiek čia yra nesusipratimo dėl pavadinimo, bet nesvarbu, jis yra pirmasis Medičius Florencijoje, kuris labai labai priklauso nuo tuo metinio imperatoriaus Šazo pirmą. Čia yra Kozimo pirmasis, Medičių Kozimo, jis taip pat labai priklauso nuo imperatoriaus, labai priklausomas yra ir faktiškai jisai stengiasi viską daryti, kad tik patektų imperatoriaus knygas ir savimi ir per savo kolekcionuojamus daiktus. Ir jis tiesiog norėjo jį mėgdžioti, kartuoti viską, ką jis darė. Jis, pavyzdžiui, turėjo ir apsauginius, kurie buvo florentiečiai ir mėgdžiojo imperatorių ir kitais atvejais bei pavyzdžiais. Neišvengdavo tam tikrų nedėlių skandalų, nes kartais iš tikrųjų pakeisdavo tuos Flandrijos apsauginius vokiečiais. Jam atrodė, kad Vokietijos apsauginiai kėlė mažiau rūpešių, nebuvo tokie šnekus, nes buvo santūresnė. Tai jis iš tiek vedė į Ispanijos ponę Eleonorą iš Toledo. Ir čia yra jos portretas su vaiku. Tačiau išvykusi, ji iš tikrųjų įsivežė ir labai daug kolekcinių vertybių. Ši žmona labai kilusi iš geros šeimos. Aš ten vis anksčiau kalbėjau apie pirmą žmoną, kuri viską išsivežė, o šios vedybos buvo labai sėkmingos ir sulaukė sūnaus, kuris pavizuotas kartu su ja. Jie persikėlė į palacio rūmus, palacio dukalę Florencijoje. Ir tuo metu per vedybas su imperatoriaus dukra Margarita reikėjo mokėti rentą ir išsikelti į palacio dukalė. Ir kas buvo Florencijos kaip ir praeities respublika, ir ten jie įsteigė savo iš tikrųjų valstybinius kambarius ir patalbas ir be būtinai kalbėjo apie studiją, apie kurią aš anksčiau kalbėjau. Taip pat jie naudojo daug kitų medičių vilų, tai yra tokių patalpų. Per Eleonoros kraitį. Jis kartoja tai, ką jis daro, ir netgi įsigyja tokius portretus, kokius įsigyja ir imperatorius. Pavyzdžiui, imperatorius turėjo panašų savo portretą ir jis užsakė panašų. Taip pat jis rinko antikinių objektų kolekciją, bet tai kainavo, jis neturėjo labai daug lėšų, taigi jis stengiasi daug keitis. Vienas iš šių objektų yra Arezzo Chimera. Jis visiškai netikėtai ją užtiko ir įsigijo ir stengiasi įsigyti kiek įmanoma daugiau autruskų meno. Ir Chimera, kuri atsitiktinai rasta ir buvo parodyta, pastatyta ant laiptų vedančių į jo studiją Vekio rūmose. Ir čia aš sustosiu, aš tik norėčiau pasakyti, kad jis tikrai stengiasi surasti tuos eksponatus įvairiais būdais ir dar kartą mėgdžiodamas imperatorių viską, ką jis darė vieną. Labai ačiū Jums už kantrybę.